Labadiena, mieli tėveliai. Karalienės Mortos mokykloje daug dėmesio skiriame žinioms įgyti ir kompetencijoms ugdyti. Siekiame gauti tarptautinę bakalaureato MYP programos akreditaciją. Todėl šį kartą noriu Jums papasakoti, kokį vaidmenį kompetencijų ugdymas atlieka šioje programoje. Karalienės Mortos mokykloje kompetencijas pradėjome ugdyti jau prieš 3 metus, kai gavome tarptautinę bakalaureato diplomo programos akreditaciją. Dirbame su Approaches to Learning modeliu, siekdami padėti mūsų mokiniams tapti savarankiškais, efektyviai mokytis ir gebėti pritaikyti žinias įvairiuose kontekstuose. Tarptautinis bakalaureatas išskiria pagrindinės kompetencijų grupės, kurios yra ugdomos įvairiuose programos dalykuose ir veiklose. Šios kompetencijos padeda mokiniams įgyti gebėjimų reikalingų sėkmingam mokymuisi ir gyvenimui. Jie yra skirstomi į 5 grupės. Tai mąstymo, tiriamieji, komunikacijos, socialiniai ir savikontrolės gebėjimai. Ugdydamiesi šiuos gebėjimus ir kompetencijas, mokiniai išmoksta mokytis. Jie supranta savo mokymosi procesą, identifikuoja savo stiprybės, įveikia sunkumus ir nuolat tobulėja. Mokydamiesi analizuoti įvairią informaciją, kritiškai mąstyti, bendrauti, bendradarbiauti, siekti savo tikslų, mokiniai pasirengia studijoms universitete, darbui ir be abejo savarankiškam gyvenimui. Bendrųjų kompetencijų ugdymas padeda mums įgyvendinti Karalienės Mortos mokyklos siekius, ugdyti smalsius ir visą gyvenimą besimokančius žmones, kurie geba kritiškai mąstyti, aiškiai reikšti mintis, dirbti komandoje, nebijoti rizikuoti ir prisiimti atsakomybę. Mūsų mokykloje siekiame ugdyti visapusiškas asmenybės, kurios supranta pasaulio sąsajas, yra pasirengusios padėti kitiems, nori pažinti ir kurti taikesnį pasaulį.